turėtų būti pasakymas, kas aš pats toks esu pagal pažiūras. Taigi neslėpu, kad aš esu nacionalistas, buvau juo Tarybų sąjungos metais, buvau sąjūdžio metais, esu toks ir dabar. Ir galiu pasakyti, kad tai yra mano didžiausias turtas, kurį stengsiuosi išsaugoti, nes jisai leidžia laisvai mąstyti. Mąstyti apie tai, ką tu darai. Ar įsivežiu čia darbo jėgą, ar kuri Lietuvos valstybė. Tai, kas vyksta dabar Europoje, tai ne mano nuomonė, tai ne mano idėja, tai yra klasikas, Špengleris. Tai Europos saulėlydis, o to saulėlydžio sutema yra Kosovas. Štai politika, kurią mes jau turime, grįginu pavidalu. Tuo aspektu kokiu mes čia ir aptarinėjame ir svarstame visus reikalus. Kito suvežė Albanus į vieną Serbijos gabalą, taip tikėdamas jis išspręsti, reiškia, nacionalinės problemas. O dabar Europa, tęsdama Tito, komunisto Tito politiką, sprendžia Europos problemas, vėlgi tais pačiais principais remdamas. Niekada negalėsiu sutikti su tuo, nors ir prie sienos statymas. Europa šiandien primena Vestgotų, Ostgotų ir kitų tautų kraustymosi meto išvakarės. Tai yra Romos imperijos žlugties metą. Įdomiausia, kad į tai priimat tokia visiškai rama dvasia, tarsi jau būtų tiek nusenusi, kad nesugebėtų net į smegenų kokio nors rėvelio pakrutinti, nekalbant apie širdį. Kada keliamas klausimas taip, ar gerovė, ar tauta, tai Dievnas Paukšta taip problemiškai suformulavo, tiesa paskui atsakė ne visai taip jau tiesiai. Tai aš manau, kad klausimas taip keliamas ir atsakant, kad nu, tauta gal reiktų išsaugoti, bet svarbiausia yra gerovė. Tai yra bandoma formuluoti šio laikinė valstybės išdavystės problema. Va taip švelniai pridengiant visą tą reikalą, bet šio laikiškai išduodant savo valstybę. Aš daugelio atveju dabar stebiu politikos gyvenimą, priartėjant prie ciniško valstybės išdavinėjimo ribos. Kartais ir peržiūrėjimo. Tiek to, vidurį Europą yra dar su valia gyventi, esanti Europą. Šitą reikia mums suprasti. Mūsų emigracija skiriasi nuo visų kitų emigracijų tuo, kad yra vilties, ankstesnės buvo vilties emigracijos. Sugrįšiu pinigų ir sugrįšiu. Mūsų emigracija yra ne vilties emigracija. Tai yra visiškai kiti dalykai. Tai yra toks signalas Lietuvos valstybei ir Lietuvių tautai, kad užsimerkti prieš tos dalykus, aš nežinau, ar leidžiu sąžinę, ar leidžiu netgi demokratijos režimo reikalaujamas pataikavimas rinkėjai. Imigrantas nėra darbo jėga, apie ką mes visą laiką taip sinkretiškai šnekame. Imigrantas yra ta žmogus, kuris atvyko gyventi į tą šalį. Darbo jėga yra samdinys, kuris atsivežtas į šitą šalį, išnaudoti jį ir išmesti. Tai gal laikas ir šitą klausimą suvokti iki galo ir juridiškai įforminti. Ar mes irgi
lipsime ant kabliuko, kieno nors ten Europos Sąjungoje sėdinčio biurokrato ešeloną, ir tai, kas naudinga jiems, nes sunku pajudinti savo pinigingus užpakalius, ir leisime žudyti save, vadovaudamiesi jų logiką, nemanau, kad mes turime tai daryti. Mes turime valios gyventi kitaip. Ir vienas iš klausimų, ar Europos Sąjunga, ar imigracija į Lietuvą turi būti savita, absoliučiai aiškiai turime atsakyti, ji turi būti visiškai kitokia. Tai yra mūsų valstybinė teisė, jeigu mes tą valstybę dar pripažįstam turi, jeigu mes jau gyvename. Unitarinė Europos Sąjunga ir tai, ką daro Briuselis, yra jau mūsų reikalas, ir mūsų reikalas yra tik tai tai vykdyti, tada kitas reikalas, tvarkoj, darykime taip ir būkime uolus, kaip anų laikų komjaunuoliai. Man tai yra nepriimtina. Mano klausimas buvo, ar darbo jėga yra reikalinga Lietuvos Lietuvai. Aš galiu atsakyti visiškai vienareikšmiškai. Tokiu pavidalu, kokiu dabar mums yra siūloma, yra nereikalinga. Mums yra reikalinga samdoma darbo jėga, bet ne imigracinė darbo jėga. Tai yra akla pagal stichijos suklostyta mums plūdėsi priimama darbo jėga. Aš dar 2005 metais esu daręs pareiškimą ir punktai apie mano nacionalistinę pažiūrą imigracijos klausimų. Beje, mano nacionalizmas yra atviras. Aš sakau, kad mes privalome bendradarbiauti su visu pasauliu. Bet vienas vienintelis reikalavimas, visa, kas blogo tegu lieka pas juos, tai yra jų reikalas, visa, kas gera, yra mūsų, bet versta į lietuvių kalbą ir lietuvių kultūrą. Lietuvių kultūra taip pat išversta, o ne inkliuzo pavidalų įmesta. Ir tegul čia būna, tarkime, nulis. Taigi,